Iki visi susirinkę. Aš esu pats Ramūnas Liubertas, NotBaltic vyresnysis kibernetinio saugumo inžinierius ir ESET ekspertas. Ir šiandien webinaras bus apie IT vadovo atmintinę, kaipgi priimti pačius geriausius sprendimus, į ką atsižvelgti. Tai tam tikromis išvalkomis pabandysiu aš kartu su jumis ir pasidalinti. Na ir kalbant apie pačias grėsmės, tai turbūt svarbu ir supažinti, kokios tos grėsmės buvo praėjusiais metais Lietuvoje, kokios su kokiamis kibernetinės grėsmės susidūrė tiek verslas, tiek privatus asmenys. Ir turime tam tikrą informaciją telemetrinių duomenų, tai Lietuvoje šiuo metu ESET programinė įranga įdėkta į 223 tūkstančius įrenginių, tai gali būti ir mobiliai įrenginiai, tai gali būti nešiojami kompiuteriai, staliniai kompiuteriai, tarnybinės stotis, tiek iOS, tiek Android planšetės. Tai iš jų telemetrinių duomenų mes matome detekcijos, kokios atkeliauja į vartotojų kompiuterius. Ir lyginant pačias tendencijas, tai išskiriame tokias penkias labiausiai plintančias kibernetines grėsmės. Tai pirmiausia, adware tipo grėsmės, kurios įsirašysios į kompiuterius arba interneto svetainės užkrėstos, papildomai šokinėja įvairiausi reklaminiai pranešimai, kurie gali nukreipti į kenkėjiškas programas. Taip pat grėsmės yra susijusios su nuotoliniais darbalaukiais, nuotoliniais prisijungimais. Tas skaičius, lyginant nuo 21 iki 23, nors ir sumažėjęs yra, tačiau tie atvejų skaičiai sumažėjimas yra sietinas, kuomet aukštas buvo skaičius, kai buvo karantinas, daug įmonių buvo priverstos bet kokią kainą atsidaryti savo tinklus išorėje, ne visuomet buvo jos atidarytos prieigos saugiai, tai tas skaičius išaugo, paskui vėliau 22-23 metais buvo jau susitvarkiusios įmonės ir tas skaičius ženkliai sumažėjo, pradėjo diegimi VPN klientai ir panašiai. Na ir tendencijos, kaip matote, ypatingai praėjusiais metais, tai ypatingai kyla skaičius trojos arklių, tai kurie bando užvaldyti pačius kompiuterius ir įtraukti juos į kompiuterių zombių tinklus, kad operatoriai, kurie valdo tuos trojos arklius kaip agentus, galėtų manipuliuoti pačiais kompiuteriais, kuriuose jie sudėkti ir vykdyti tokią užklasinę veiklą, netgi ir vartotojai nežinant. Tai svarbu irgi juos kartu išgaudyti, laiku surasti, jeigu tam tikrą programinį įrangą komunikuoja su išorė ir tokias grėsmės, kuo greičiau jas ir neutralizuoti. Taip pat grėsmės yra susijusios su phishingo tam tikramis kampanijomis, nors skaičiai nėra dideli, tačiau jie būtent šioje analizėje, būtent šiame grafike yra traukti tik tai tie, kuri phishingo laiškai yra šabloniai. Tai jau atpažįstamas, kad tai yra phishingo laiškas, jau buvo jis anksčiau siūstas, pažymėtas kaip phishingo laiškas ir juos blokuoja. O jeigu tai būtų tikslinė ataka, tai tokia atveju gali būti ir neužblokuota toks elektroninis laiškas, neidentifikuotas, tai jau viskas yra apkraunama ant darbuotojų pečių, ar jis paspaus tą nuorodą, jeigu tame laiške yra pateikta, ar suves prašoma informacija. Ir taip pat to 5 vainikuoja tai grėsmės, kuomet yra naudojama pasenusi programinė įranga, naudojama tiek operacinė sistema, kurie gamintojo nebepalaikoma, kurie galimybė yra išnaudoti ir nuotoliniu būdu prisijungti prie programinės įrangos, kuri būtent senesnė versija turi tam tikrų pažeidžiamumų su galimybė prisijungti per neapsaugotas, per pasenusias bibliotekas arba per programinį tam tikrą naudojamos programos kodą. Na ir kokios populiariausios top 10 kenkėjiškos grėsmės Lietuvoje, tai 23 metais dažniausiai, kaip ir matot, įvairiausi trojos agentai, trojos arkliai diegiasi, bando jie ypatingai HTML formatu, tai interneto svetainėse, kai jos nėra apsaugotos ir neprižiūrimos pačių įmonių, tai užkrečiamas kodas, vartotojas, lankytojas vos tik apsilanko ir ta grėsmė gali pasiatkeliauti ir jeigu kompiuterė nėra tinkamai veikianti antivirusinė programa, gali tą grėsmę kartu ir įsirašyti.
Na, kokie dažniausiai plintantis kenkėjiški prisegtukai, tai dažniausiai yra prisegti tie attachmentai, tai dažniausiai yra plinta, kai tokie tipo kaip skriptai, su Visual Basic dažniausiai yra parašyti, taip pat vykdomieji failai, PDF dokumentai, Office dokumentai, archyvai tam tikri, batšai, šorkutai, kur yra LNK jos plėtinys tokių failų, na ir kai kurie grėsmės irgi ir taip pat ir mobiliesiems įrenginiams. Kokios dažniausios antraštės, kuomet siunčiamas kenkėjiškas elektroninis laiškas, tai Lietuvoje aptinkama, kad dažniausiai yra siunčiamas arba tam tikras sutarties neva dokumentas, mokėjimas. Aš jau šitą lentelę jau pakomentavau, tai va būtent top 5 tos grėsmės yra, kurios susijusios su Adve tipo kenkėjiškom programom, su nuotoliniais darbalaukiais tos grėsmės, su Trojos arkliais, su phishingo laiškais ir su pasenusiamis operacinės sistemos arba naudojamos programinės įrangos pasenusiamis versijomis. Ir mano minėtos grėsmės pačios, tai kaip ir minėjau, kad daugiausiai yra susijusios su interneto svetainėmis, kurios nėra prižiūrimos ir 27 procentai visų Trojos arklių, tai dažniausiai kompiuteris atkeliauja iš neapsaugotų arba neprižiūrimų interneto svetainių pačių. Na ir prisegti failai, tai irgi minėjau, kad dažniausiai yra, tai yra skripto tipo, tai yra 40 beveik 3 procentai visų grėsmių atkeliauja per skriptus, tai skriptai gali būti įrašyti ir į Office dokumentus, kaip makroso komandos, ir tie skriptai dažniausiai komunikuoja su centriniais serveriais, pasileidžiamos tam tikros makros komandos, užmesgama išorinė tinklo komunikacija ir payloadas parsiunčia dar papildomai tam tikrų modelių, kad galėtų jau kompiuterį darbinti į tam tikrą kenkėjišką veiklą. Na ir minėjau taip pat ir apie antraštės. Tai antraštės populiariausios tai yra susijusios su mokėjimo informacija, tai koks nors persiuntimas, atsakymas susijęs su tam tikrais mokėjimais, jų patvirtinimais, tam tikrais mokėjimų atmetimais. Tai yra pačios dažniausios kenkėjiško elektroninio laiško taip pat ir antraštės. Na ir Lietuvoje aptinkame ir šifravimo virusus. Tai Lietuvoje šifravimo virusai dažniausiai yra susiję su Windows operacinėmis sistemomis, nes, kaip žinia, jos, aišku, nepaslaptis yra pačios populiariausios. Tačiau šifravimo virusus mes aptinkame Lietuvoje 5 procentai atvejų Linux sistemose, 5 procentai macOS sistemose ir taip pat 90 procentų, kaip matote, Windows operacinėse sistemose. Tai dažnu atveju, jeigu mes nedegėme į Linux serverius jokios apsaugos, tai tik tai laiko klausimas, kada mumis kas nors susidomės iš išorės, atkeliaus pas mus. Tiek antivirusinė programinė įranga turėtų būti sudegta ir į macOS operacinės sistemas, tiek į Linux sistemas. Na ir žinoma, taip pat apsaugoti ir įrenginius, mobiliuosius įrenginius, kuriais ypatingai jungiamasi prie įmonės dalinamų resursų. Kaip yra išskirstami patys kibernetiniai išpuoliai? Tai patys kibernetiniai išpuoliai, tai tie, kuomet įvyksta incidentai, tai pirmiausia, jie išskiriami į kibernetinius išpuolius, tai į finansinius, kuomet siekiama išgauti prisijungimus prie tam tikros bankininkystės, išgauti prisijungimus prie tam tikrų apmokėjimo sistemų ir tokiu atveju išgavus tą informaciją gali būti pervedamos tam tikros lėšų operacijos arba perimus susirašinėjimą elektroninio pašto, perimus tam tikrus įsibrovusi pačius pašto serverius, gali stebėti, koks vyksta susirašinėjimas ir tuomet falsifikuoti tam tikrą sąskaitą ir tokiu atveju įmonė, būtent tam, kam norime apmokėti, pavadinimas visas yra tas pats, tačiau skiriasi tik tai sąskaitos numeris. Tai va, tai įsilaužėliai gali irgi įsilaužti į pašto serverius ir tokiu atveju stebint susirašinėjimą, ypatingai stebint, kai vykdomi tam tikras finansiniai aptarimo klausimai, tuomet į tą pokalbį perimti ir tokiu atveju kaip middle tokioje atakoje įvykdyti tam tikrus finansinius ir nusikaltimus.
Kokie dar išpoliai gali būti? Tai be finansinių gali būti ir masiniai, tai tuomet ypatingai iš nutekintų duomenų bazių, kai yra žinomi elektroninio pašto ir taip pat mobiliųjų telefonų numeriai, tai šimtai tūkstančių Lietuvos gyventojų gali gauti elektroninius laiškus, ypatingai tai apsimetama Lietuvos pašto vardu, kokiu nors ten siuntų tarnybų laiškai, pavadinimai, kad, nes dažnu atveju tai liečia, kad daug žmonių laukia tam tikrų siuntų, kai kurie galbūt laukia tam tikro pavedimo arba pavedimus daro į užsienį, tai tokie atveju sukčiavimo elektroniniai laiškai, tai dažnu atveju gali atitikti situaciją ir darbuotojas pasimauti ant sukčių kabliuko. Taip pat su išpolius galime įtraukti ir slaptažių vagystės. Tai dažnu atveju slaptažiai ypatingai vagiami iš būtent iš interneto naršyklių, ar tai naudojame Microsoft Edge, ar naudojame Google Chrome, ar naudojame Mozilla Firefox, tai tokie atveju slaptažių juose nereikėtų saugoti, tam atveju geriau naudoti slaptažių valdymo programinę įrangą, nes pastebime Lietuvoje, kad irgi taip pat iš būtent spyware, tam tikrai spy banker, būtent kenkėjai patys, tai jie siekia ne vien tik tai bankininkystės duomenys perimti, bet taip pat ir interneto naršykliai išsaugotus slaptažodžius pasisavinti ir išsiųsti į tam tikrus centralizuotai valdomus serverius ir tokiu atveju tą informaciją jau kartu ir dalintis, ją panaudoti na, tam tikriems kenkėjiškiams kėslams. Ir žinoma, skaudžiausius įmonėms yra, tai būtent patiems IT vadovams, tai kai vykdomos yra tikslinės atakos, kai yra nukreipiama į pasirinktą įmonę arba į darbuotojus, tuomet dažnu atveju saugumo sprendimai, jeigu yra jie baziniai, tai jie gali ir tokių grėsmių visiškai ir neaptikti. Pasinaudojame tam tikroms nulinės dienos atakomis, kurios anksčiau iki to laiko dar nebuvo žinomos, arba sukūrimas tam tikras phishingo laiškas, kad darbuotojai paspaustų nuorodą, atsidarytų jiems iki skausmo žinomas tam tikras Microsoft prisijungimo langas ir jie suvedę savo duomenis, gali įsilaužėliams juos kartu ir atiduoti. Taigi, kokie jos gali būti finansinės atakos, tai galim pasidalinti tam tikrais pavyzdžiais. Kaip matote, apsimetama mokesčių inspekcijos vardu, neva turime mes tam tikrą pinigų perlaidą ir reikėtų paspausti nuorodą skaityti plačiau ir tokiu atveju mes matytume, kad tam tikra perlaida neva yra atkeliavusi. Tačiau mokesčių inspekcijos čia puslapis yra fiktyvus, siekiama, kad prisijungtų vartotojas prie bankinės sistemos ir tokiu atveju Smart ID PIN 1 ir PIN 2 kodus taip pat juos ir jiems ir atiduotų. Taip pat finansinės atakos yra susijusios, kuomet kenkėjiškas tam tikras kodas yra įterpiamas į QR kodą ir tuomet nuskenavus tokį QR kodą su mobiliuoju telefonu, dažniausiai mobiliajame telefone nėra jokios antivirusinės programos ir tokiu atveju einant nuorodomis, kurios patikimo šiame laiške, nuskenavus QR kodą, kaip matote, yra pridamas, kad reikia prisijungiant naudoti laikiną slaptažodį, tai tokiu atveju yra apeinami pašto serverio filtrai, jie negali šių būtent QR kodų nuskenuoti ir tokiu atveju jie būtų būtent nukreipti į svetainę, atkeliautų laiškas iki pačio darbuotojo ir darbuotojas netyčia nuskenavęs QR kodą gali nukeliauti irgi taip pat į sukčių elektronines svetaines. Kaipgi atrodo SMS žinutės, tai SMS žinutės dažnai būna siunčiamos iš ne vien tik tai, kad iš nežinomų numerių, yra daromos tam tikros smishingo kampanijos, tai reiškia, kad naudojantis tam tikromis SMS žinučių siuntimo portalais yra galimybė tūkstančiams žmonių išsiųsti elektroninius laiškus, šitos išsiųsti elektroninius laiškus, o SMS žinutės ir tokiu atveju dažnai, kad paslėpti patį interneto svetainės adresą yra naudojami tam tikri trumpiniai, tai tas .t.li, tai neaišku, kas po jie slepiasi po šią nuorodą, bet tai bus susiję kažkas panašaus su Swedbank interneto svetainės
apgaulinga bankininkystės platforma ir tokia atveju darbuotojas netyčiai paspaudęs tą nuorodą ir suvedęs gali būti nukreiptas į mobiliajame telefone prieinamą interneto bankininkystę, internetinę bankininkystę. Kaip šiuo atveju matome, kad tai yra manipuliacijame daroma dviguba V raidelė pridėta į pačius interneto svetainės adresą ir taip pat kaip ir nors įrodomas ir būtent spinelė, tai yra naudojamas HTTPS protokolas, tačiau tokia atveju, kaip žinia, yra labai paprasta ir nemokamai susigeneruoti 3 mėnesius galiojantį Let's Encrypt sertifikatą ir pasiruošus iš anksto, interneto naršyklės neparodys, kad tai yra kažkas kenkėjiško. Taip pat gali nukreipti ir į pagalbą Swedbank.com, kaip šią atveju matom pavyzdyje, identiškai atrodančią Swedbank internete bankininkystę. Tai tik tai mūsų pastabumas, mūsų galbūt pastabumas, galbūt mes IT vadovai ir pastebėtume tokias apgaulės, tačiau darbuotojai vis tiek kažkoks procentas paspaus nuorodas, suves duomenis ir taip pat tas nukentėjimas jums ir įvyks. Dar iš pačių masinių išpolių, tai dažnai būna taip, kad siunčiame elektroniniai laiškai ir jų laiško, būtent laiško turinyje, po būtent kuomet yra įrašomas vartotojo, būtent siuntėjo vardas, pavardė, iš kur yra siunčia, yra pridedamas paveiksliukas, kuris atrodo taip, kad būtų kaip PDF dokumentas. Ir darbuotojas, neva matydamas, kad tai yra tam tikras sumokėjimo susijusi tam tikra informacija, tam tikras mokėjimo pranešimas, jisai lengvabūdiškai gali tą nuorodą paspaust ir nepalaikęs pelytę gali užkartą jau kartu atsiųsti į savo kompiuterį arba į savo įrenginį. Na ir tokia atveju įsilaužėlis gali perimti pačią komunikaciją, jisai gali komunikuoti nuotoliniu būdu, arba pats agentas vienpusį režimu komunikuoja su išorė ir prasiuntęs tam tikras nustatytas jam Elksenos, tam tikrą nustatytas Elksenos veikimą, jisai pradeda veikti pagal instrukcijas. Tai, va, tai tokiu būdu būtina edukacija pačių darbuotojų, kad jie nespaustų nuorodų. Na, laimė šį kartą tai buvo jau ta nuoroda pažymėta, kad tai yra kenkėjiška, na, būtent į kenkėjišką svetainę nukreipinti nuorodą. Tačiau, jeigu tai būtų tikslinė ataka ir lengvabūdiškai vartotojas ar darbuotojas mūsų paspaustų tą nuorodą, tai, žinoma, taip pat gali grėsti ir užkrėtimas pats, jeigu tai būtų šifravimo virusas, jeigu tai yra šifravimo virusas sukurtas tik tai jums, niekad pasaulyje anksčiau nebuvo matytas, ir jeigu pas jūs nėra apsaugos nuo nulinės dienos grėsmių, to zero day, tai tokia atveju tam tikrais pažeidimais yra galimybė užkrėsti kompiuterį ir žinoma keliauti per visą įmonės tinklą. Iš masinių išpolių, kuomet yra siunčiamos SMS žinutės, tai kaip ir minėjau anksčiau, kad dažniausiai yra apsimetama Lietuvos pašto arba siuntų tarnybų, siuntų kurierių vardu ir tokia atveju yra siūloma, na, būtent sumokėti tam tikrą mokestį, kad smalsus darbuotojas gautų tam tikrą siuntinį. Ir iš masinių išpolių taip pat verta pabrėžti tai siūlymus investuoti į tam tikras investicijos platformas, lengvai praturtėti, apsimetama žinomų asmenų vardu, ar tai, tarkim, kaip matote, Arvydo Sabonio, ar tai Marijos Mikutavičiaus vardu, kurie atskleidžia, kaip yra galimybė lengvai praturtėti, bereikia atsisiųsti tam tikrą programėlę, kuri automatiškai investuoja į atpigusią valiutą ir automatiškai ją parduoda, jeigu valiuta, kriptovaliuta tam tikra pabranksta. Ir žinoma, tas operacijas yra galima atlikti, kuomet mes įdėsime tą vadinamąjį starter packą, tai mes įdėsime 200, tarkim, $50 investuosime $250 į pačią programėlę, tai yra apie 233 eurai ir tokia atveju programėlė automatiškai investuoja, pinigai rodomi, kad jie jau yra sugeneruoti, atvaizduojami programėlėje, kad jau jų tam tikras skaičius jau yra uždirbtas, tačiau yra tai tik skaičiukai programėliai. Jeigu mes bandytume tuos pinigus išsigryninti, tai tokia atveju programėlė, tos, nors yra funkcija withdraw funds, tačiau tai yra tik tai paveiksliuke nurodyta suma, iš tikrųjų į bankinės, į
elektroninės bankininkystės į bankinės platformas, jos nenueina ir tokia atveju kažkur ore kartu ir pakimba. Buvo mūsų minėtas iš kibernetinių incidentų, tai taip pat ir slaptažodžių vagystės. Tai kuomet mes vykdome tam tikras, teikime įmonėms saugumo paslaugas, tai matome, renkame tam tikrus ir pavyzdžius, kurie susiję su slaptažodžių vagystėmis. Tai dažnu atveju būna, kuomet yra siūloma peržiūrėti per tam tikras DocuSign, pavyzdžiui, sistemas, sukurtus failus, kurios yra galimybė pasirašyti arba prie jų prisijungti ir tam, kad jį autentifikuotis yra nurodoma, kad reikia paspausti mygtuką View Document ir tokia atveju būna taip, kad nukreipiama į atrodančiai lygiai taip pat kaip Microsoft prisijungimo langas, tačiau darbuotojai kur nepasižiūri. Jie nepasižiūri, kurgi yra svetainė, tai yra ne Microsoft.com yra sugeneruojamas nuoroda, o yra nukreipiama į sukčių pačius puslapius ir darbuotojas suvedęs, kaip sakau, anksčiau, kad iki skausmo žinomo lango atvaizdavimą ir taip pat ir ikonėlės tam tikras, kuomet kasdien jungiasi, tai jis ne to budrumo praradęs, gali suvesti savo prisijungimo duomenis. Na ir tokiu atveju suvedęs savo prisijungimo duomenis, tiek prisijungimo vardą ir slaptažodį, atiduoti būtent įsilaužėliams. Ir įsilaužėliai kaip daro, tai jie taip pat siunčia tam tikrus laiškus, tai Lietuvoje irgi aptiktas būdas, kaip būtent nutekinti slaptažodžius iš interneto naršyklių. Tai yra pridedamas tam tikras prisegamas failas, tačiau jis yra būtent Windows Helper failas CHM formatu ir tokiu atveju, bandant tokį failą atidaryti, jis kažkur komunikuoja. Ir žinoma, ką jis komunikuoja, tai jisai surenka informaciją iš interneto naršyklių, kokie yra įsaugoti slaptažodžiai ir juos įsiunčia į išorinius tam tikrus serverius užvaldytus. Ar tai yra Ispanijoje, ar tai Italijoje, ar tai Niderlanduose, tai matome ir tose šalyse, kad tie slaptažodžiai ir nukeliauja. Na ir saugumo sprendimai, tai jeigu tai būtų tikslinė ataka ir darbuotojas pamatys tokius failus atsidaryti ir dažnu atveju jie nepraneša, kad tai atsitiko, kad jie tai atidarė, tai yra galimybė aptikti naudojant pažangius saugumo sprendimus, kurie turi galimybę stebėti, kokios vyksta komunikacijos, kur keliauja duomenys patys, ar jie nekeliauja tam tikrų įtartinų kelių, ar nėra duomenys tam tikri šifruojami, kad jie iškeliautų į išorę, šifruojami kanalai patys prisijungimo, tai tokie atveju XDR IDR sprendimai gali tokius anksčiau laiko pastebėtus tokius įvykius, juos užregistruoti taip pat kaip ir incidentais. O tikslinės atakos, tai kągi nori įsilaužėliai patys atakuoti, tai pirmiausiai susirūpinkime savo interneto svetainę, ar jos turinio valdymo sistema yra naujausios versijos, ar nėra kažkokių pažeidžiamų modulių. Taip pat turime nuolatinai ir reguliariai darytis programinės įrangos pažeidžiamumų testavimus, kad žinotume, kokia pas mus programinė įranga yra naudojama, ar ji nėra pasenusi, galbūt yra pas mus dar kažkur užlindę ir įmonė naudojimų kompiuterių su pasenusia programinė, būtent su pasenusia operacinė sistema, pavyzdžiui, su Windows 7, Windows 8, kurių mes anksčiau nežinojome, tai žinoma, būtina ta informacija kartu ir susirinkti. Taip pat tikslinės atakos yra dažnai nukreipiamas į kompiuterinį patį tinklą, būtent nukreipiama, kokiegi serveriai yra atidaryti į išorę, kokie jų atviri portai, ar nėra kažkokių ribojimų, ar yra atviras koks nors RDP prisijungimo portas ir tuomet bando juos būtent bando tam tikrus brute force komandas leisti, bandyti parinkti slaptažodžius ir tokiu atveju per minutę, kas 2 minutės, kas 3 vis bandoma parinkti slaptažodžius. Tai ypatingai, jeigu turime išorę išeinančius serverius, tai pasižiūrėkime, kokie portai pas jį yra atidaryti, tai geriau jį išleisti per natinimą, išleisti per firewallą, per routerį, kad tie portai nesimatytų. Kad tik tai tam tikros paslaugos būtų prieinamos ir port forwardas, būtent natinimas, leistų DMZ zonai pačioje esančius mūsų serverius, kad jie neiškeliautų būtent į išorę,
ir firewallas galėtų tą, tos tam tikrus srautus atpažinti anksčiau laiko ir juos kartu ir užkardyti. Taip pat pastebime, kad tikslinės atakos ypatingai taikoma į atsarginės kopijas. Tai būtent jeigu mes turime tam tikras talpyklas, tam tikrus cloud'e, pavyzdžiui, esančias atsarginės kopijas, tai susirūpinkime irgi jų apsaugą. Tai tokia atveju, kuomet mes vykdome saugumo paslaugas, tai būna, kad įmonės, jeigu aš turiu cloud'e, tai nereikia jokios apsaugos, tai apsaugą reikia dėkti ir duomenų centruose esančius serverius, nes jeigu kas nors iš jų bandys atkeliauti, jeigu bandys kas nors prisijungti, nes dažnu atveju duomenų centre esantys serveriai būna pririšami prie įmonės tinklo, padaroma, kad jie būtų kaip įmonės viduje prieinami ir atsarginės tos kopijos gali būti irgi įsilaužėlių vienas iš taikinių, kad atsarginės duomenų kopijas jas kartu užšifruot, pašalinti jas, ištrinti, kad būtų galimybė, kad nebūtų galimybės atkurti duomenis ir tuomet pastatyti auką pačią įmonę į kampą, kad jisai būtų kuo mažiau jiems dvejonių sumokėti pačią išpirką. Taip pat tikslinės atakos yra susijusios su būtent prieigomis prie pačių sistemų. Tai jau kaip minėjau anksčiau, kad ypatingai nuotoliniai darbalaukiai, kurie atidaryti į išorę, tai tokie atveju turi būti ribojami, pridami tam tikri waitlistai, kad tik tai iš tam tikro išorinio IP adreso yra galimybė prisijungti prie pačių sistemų, jeigu tai yra reikalinga RDP prisijungimas, bet geriau aišku jungtis prie sistemų per VPN pačius, per VPN klientus, kad tos sistemos nebūtų išorė kartu ir prieinamas. O jeigu tas, kurias mes išleidžiame išorę, tai riboti būtent portus, riboti tam tikras aplikacijas, kurios išeina į išorę, kad jos būtų paslėptos tie portai, nebūtų jie matomi iš išorės, kad jie yra kartu ir atverti. Na ir žinoma, tikslinės atakos, tai yra nukreipiamos į pačius darbuotojus, nes 90% visų sėkmingų atakų vyksta per žmogiškąjį faktorių. Tai tokia atveju, nors ir mes prifarširuosime įvairiausių sistemų, tačiau būtina nepamiršti ir žmogiškąjį faktorių, edukuoti jį ir taip pat vykdyti tam tikras simuliacijas atakas, pažiūrėti, kiek darbuotojai yra atsparus nuo kibernetinių grėsmių ir tokia atveju, kaipgi nuo jų kartu ir apsisaugoti. Na ir turime vieną iš pavyzdžių, kaipgi atrodo interneto svetainė, jeigu ji nėra prižiūrima, kaipgi ji gali mūsų, jeigu tai yra būtų mūsų interneto svetainė, kaip jie galimybė yra būtent lankytojų kompiuterius juos kartu ir užkrėsti. Kaip matome, šį interneto svetainę, ji turi galiojantį SSL sertifikatą. Taip pat, kaip matome, yra integruotas tam tikras PCR modulis, kuris leidžia vykdyti apsipirkimus šioje interneto svetainėje. Ir darbuotojai, tarkim, norint įsigyti tam tikrą prekę iš šios svetainės, iš karto nukreipimas vyksta į apgaulingą bankininkystės svetainę ir darbuotojas, norėdamas įsigyti tam tikras prekes, arba mūsų klientas, jis gali būti užkrečiamas su tam tikrų SpyBank ir Trojanų, jeigu lankytojo kompiuterė nėra įdiegta antivirusinė apsauga arba jį išjungta, tai tokia atveju jis gali prarasti savo bankystės duomenis ir žinoma, jeigu tai yra mūsų internetinis puslapis, gali būti jisai būtent per jį sugadintume savo įmonės reputaciją ir gali būti tam tikros žalos reikalauti patys lankytojai, jeigu tai jie kartu ir nukentėtų. Todėl svarbu nepamiršti savo interneto svetainės, pasirūpinti jomis, jeigu jos ypatingai vykdo daug įvairiausių būtent operacijų, apsipirkimų, tai galbūt jas reikėtų paslėpti ir po web application firewallais, kad didosinant būtų atkertamas būtent, kad nenusmiktų mūsų svetainė, kad ji būtų ir toliau funkcionuojanti, kad tam tikras didos atakas, tikslinės atakas, būtų jas galimybė kartu ir atkirsti. Na ir žinoma, interneto svetainė mes turime pasižiūrėti, kokia mūsų yra būtent turinio valdymo sistema, jeigu tai koks nors ten WordPress'as, tai pažiūrėkime, ar nėra naudojami pasenę tam tikri moduliukai, tam tikros temos, būna matome, kad per WordPress'o tam tikras temas yra įsilaužima į internetinius puslapius, kad jie būtų pačios naujausios versijos. O tiksliniai incidentai, kurie įvyksta, tai šiuo atveju galim kelis tokius tris variantus jau suparinkęs.
Tai, pavyzdžiui, incidentas praėjusiais metais, kuomet buvo taikinys regioninės radio stoties ir prekybos centro panorama IoT įrenginiai, tai kaip matote, daiktų interneto įrenginiai, kurie prijungti prie mūsų tinklo išeinantis internetą, jie taip pat turėtų būti ir apsaugomi, stebimi, arba jie atskiriami į atskirą segmentą tinklo, kad nebūtų galimybė iš jų prieiti prie serverių ar prieiti prie tam tikrų resursų, kurie yra prieinami tik tai iš įmonės vidaus. Tai geriau IoT įrenginius atskirti atskirą potinklį, izoliuotą potinklį ir būtent nebūtų galimybės jos iš išorės prie jų atkeliauti, kad jų nebūtų galimybė jos kartu ir užkrėsti. Taip pat dar vienas iš pavyzdžių, kuomet ransom grupuotė įsilaužė į Vilniaus rajono savivaldybės administracijos serverius pačius ir būtent iš nutekintus duomenis jie ištrynė backupuose esančius būtent esančias serverių kopijas, duomenų kopijas ir paprašė už nutekintų duomenų paketą tamsiajame internete, būtent darknete, 250 tūkstančių dolerių, tai va, tai 230 tūkstančių eurų, tai kažkur būtų, ir tokia atveju tas išpirkos kiekis, tai išpirkos visuomet yra brangesnės, negu turint saugumo sprendimus, tai nelaukime mes dienos tam tikros X, kuomet kažkas pas mus ateis, mūsų saugumo politika. Jeigu mes saugumo politikos netaikysim tam tikrų priemonių, patys neapsitvarkysime ir neišluosime savo kampų, tai ateis tie nekalti, nekviesti, kaip sako svečiai, kurie gali už mus tai kartu ir nudirbti. Na ir taip pat praėjusiais metais gruodžio 8 dieną nuskambėjo, kuomet taikinys buvo Kauno technologijos universitetas ir RISIDA grupuotė už nutekintų duomenų paketą tamsiajame internete paprašė 8 bitkoinų, tai tuo metu buvo apie 315 tūkstančių eurų. Tai bet kokiu atveju kibernetinės atakos, kai jos įvyksta sėkmingai, tai ypatingai tai sukelia didelę žalą pačiai įmonei ir nesirūpinant pačias saugumu pačių, būtent serverių, darbo vietų, mobiliųjų įrenginių, galim tokias grėsmes ir kažkuria diena X pas save kartu ir prisišaukti. Na ir kokiųgi priemonių imtis, kad mes nepakliūtume po įsilaužėlių taikiniais, arba jie norėdami pas mus ateitų, turėtų labai daug paprakaituoti, kad galėtų pas mus įsilaužti, tai pirmiausiai reikėtų testuoti darbuotojų pačių atsparumą, pabandyti atlikti simuliacinės atakas phishingo, tai siūsti tam tikrus elektroninius laiškus, kurie būtent prašytų suvesti tam tikrą informaciją arba dalintis tam tikrais, pasidalinti tam tikrų dokumentų, kurį galėtų darbuotojai pasižiūrėti prisijungę prie Microsoft'o aplinkos pačios, prie savo paskyros. Taip pat galime pabandyti atlikti smishingo, siūsti tam tikras SMS žinutes, kad jie paspaustų tam tikrą nuorodą, kaip pateikiamas yra, pavyzdžiui, t.li trumpinys. Taip pat atlikti vishingo simuliacinės atakas, paskambinti, pristatyti, kad tam tikrų IT specialistų, kad duotų galimybę prisijungti prie kompiuterio nuotoliniu būdu. Tai tokiu atveju tuos mokymus reikėtų daryti nuolatinai, reguliariai ir jie turėtų būti daromi visiems, nesvarbu, ar tai yra ūkio skyriaus darbuotojas, ar tai yra raštinės darbuotoja, ar tam tikras paslaugas teikiantis asmuo, tai jis turėtų būti irgi įtrauktas į šios mokymus, supažindamos grėsmės, kas būtent, kokie pavojai plinta elektroniniu paštu, internetu, kokios gali būti grėsmės, kaip saugoti pačius slaptažodžius, kokie nuotolinio darbo pavojai. Tai šios mokymus galite organizuoti patys, įrengti simuliacines atakas arba galite kreiptis į mus. Mes turime žmonės, kurie gali tiek tuos mokymus pravesti, tiek atlikti simuliacines atakas phishingo, smishingo, vishingo ir pažiūrėtumėt, atlikę ataką pačią simuliacinę, ar reikia jūsų darbuotojams mokymų, ar ne. Be darbuotojų mokymo svarbu taip pat rūpintis ir slaptažodžių higieną, neleisti darbuotojams slaptažodžių arba jos edukacijos metu informuoti, kad nesaugotų slaptažodžių interneto naršyklėse, geriau naudoti password managerius, tai tiek yra, turime ir lietuviškų produktų, pavyzdžiui, NordPassas yra labai tikrai neblogas produktas, kuris slaptažodžius saugo ne interneto naršykliai, o tam tikroje
programėlėje, tam tikrame įskiepyje ir tokia atveju norint įslaužėlį perimti šio įskiepio slaptažodžius, jisai turėtų suvesti būtent ne vien tik tai slaptažodį, bet taip pat ir mobilio telefono patvirtinti prisijungimą. Tai ta būtent ypatingai naudojant slaptažodžių valdymo programinę įrangą, reikėtų juose aktyvuoti ir dviejų faktorių identifikaciją, kad nutekėjus master tam pagrindiniam slaptažodžiui nebūtų galimybė tų slaptažodžių kartu ir perimti. Na ir žinoma, kai mes naudojame centralizuotai, pavyzdžiui, slaptažodžių valdymo programinę įrangą, galime matyti taip pat ir slaptažodžių naudojimų slaptažodžių būklę, tai mes tų slaptažodžių nematome, tačiau mūsų programinė įranga centralizuotai informuoja, kad tokių vartotojų slaptažodžiai yra nesaugus arba jie naudojami skirtingose paskyrose ir tokiu atveju informuojant pačius darbuotojus, kad jie turėtų pasikeisti slaptažodžius, susitvarkyti savo slaptažodžių higieną ir tokiu atveju išsaugant kiekvienai paskiriai po unikalų slaptažodį, juos saugoti slaptažodžių valdymo programinėje įrangoje. Ir žinoma, paskiras pačias tokias slaptažodžių valdymo, tai irgi taip pat rekomenduojam uždėti kartu ir dviejų faktorių autentifikaciją. Jeigu įmonė mūsų suteikia galimybę darbuotojams dirbti nuotoliu, tai bet kokiu atveju jie dažniausiai jungiasi prie įmonės tinklo per VPN klientą arba administratoriai jūsų įmonėje jungiasi per nuotolinį darbalaukį, per RDP, tai svarbu apsaugoti ir pačius vidinius resursus, kad nutekėjus prisijungimo duomenims, prisijungimo slaptažodžiams, jeigu mes suteikiam galimybę jungtis, pavyzdžiui, per FortiClientą, per VPN, arba per Cisco AnyConnect ir kitomis priemomis, ar ten per OpenVPN, tai tokia atveju, jeigu jų nutekinti būtų duomenis su tokenu arba su tam tikrų sertifikatu, tai galėtų įsilaužėliai kartu irgi įsijungti į mūsų tinklą ir pradėti jame kartu ir šeimininkauti. Taip pat, jeigu jungimasis yra per nuotolinį darbalaukį, ypatingai administratorių paskyros, tai rekomenduojam jiems irgi aktyvuoti dviejų faktorių identifikaciją, kuomet administratoriui ramiai dirbant prie kompiuterio ir jam telefone pasirodo pranešimas, kad reikia patvirtinti nuotolinį prisijungimą savo paskyros, bet jisai to dalyko netliko. Tai būtų dar papildomas žingsnis, jeigu kas nors ir bandytų nutekintais administratoriaus duomenimis prisijungti prie būtent prie serverio pačio per nuotolinį darbalaukį, net ir būnant vidinėme tinkle tik priėjimas yra, tai administratorius iškart būtų ramus ir arba tai gavęs tokį žinutę, jeigu jis jos neinicializavo pačios, nesijungė tenai, tai iškart faktas, kad jau kažkas yra pas mus jau ir atėjęs. Norint sužiūrėti būtent kokį mes turtą valdome, tai irgi mūsų viena iš rekomendacijų, tai yra ketvirtoji rekomendacija, tai atlikti techninės ir programinės įrangos inventorizaciją, susižiūrėti, kokius mes įrenginius turime, nes ar kokius spausdintuvus, kokie tinklo komutatoriai, kokie pas mus routeriai yra, kokie staliniai kompiuteriai, kokie galbūt yra išmanus televizoriai, jeigu yra įmonėje padėti spausdintuvai ir tokia atveju mes susinterizavę tą visą savo ūkį. Iš techninės pusės taip pat susinterizuojame programinę įrangą ir galime matyti, kokia įranga galbūt yra funkcionuojanti veikianti, tačiau jau gamintos jos nebepalaiko ir galbūt jau vertėtų jos atsisakyti ir jos kartu jau nebesinaudoti. Arba planuotis kitų metų biudžetą, kad tokią įrangą reikėtų keisti, nors yra funkcionuojanti. Netgi ir tinklo komutatorius, kuris yra veikiantis, tačiau jam yra, tarkim, 10 metų ir jau 5 metai gamintas jau nebetikė jam atnaujinimu. Tai nors yra veikiantis produktas, bet jis iš saugumo pusės jau yra nepatikimas ir reikėtų būtent atlikus standartizaciją susidėlioti biudžetus ir, žinoma, planuoti, kad ta įranga, kuri gaminta nebepalaikoma, firmvarai nekūrėmi ir reikėtų juos kuo greičiau jau kartu ir atsinaujinti. Na ir aišku, žinoma, klausimas, o kaip su serijinėm duomenų kopijom? Ar mes darom jas tik tai įmonės viduje, ar mes atliekam tą vadinamą disaster recovery, pabandom juos atkurti iš jau sukurtų atsarginių duomenų kopijų, kad nebūtų taip, kad įvykus incidentui mes kaip ir teoriškai žinom, kad daromos asmeninės duomenų kopijos, tačiau jos atkuriant parodo tam tikrus klaidos pranešimus ir praktiškai mes jų kartu ir neturim.
Na ir žinoma, tos kopijos turi būti daromos trijose skirtingose vietose. Viena būtų daroma, dvi daromos tam tikroje saugykloje, tai yra galbūt įmonės viduje, arba tai įrenginys, kuris atjungiamas nuo tinklo yra, ar tai į juostinius tam tikrus, būtent į juostinius kaupiklius, tam, kad jie nebūtų visuomet prijungti per interneto. Ir taip pat atsarinė duomenų kopija visuomet turėtų viena daroma į klaudą. Tai va, tai įsivertinti, ar mes turime įrankius tam tikrus, kuriuos galime atsarinės duomenų kopijas ne vien tik tai saugoti įmonės viduje. Jeigu atkeliaus įsilaužėlis ir užšifruos mūsų serverius ir atsarginės duomenų kopijas įmonės viduje, tai laimei turint kopiją klaudę pačiam, mes galėtume savo informaciją kartu ir sėkmingai atsikurti. Na ir žinoma, reikėtų, kad galėtume viską suvaldyti, procesus ir taip pat įrenginius suinteresuoti, svarbu dėkti ir pažangius saugumo sprendimus ne vien tik tai į darbuotojų kompiuterius, stalinius ar nešiojimus, bet taip pat dėkti ir į serverius, taip pat įdėkti ir į mobiliuosius įrenginius, kad matytume tų įrenginių saugumo būklę, ar pas juose veikia visi saugumo moduliai, ar juose veikia ugnesinė ir saugumo sprendimai turėtų būti ne baziniai saugumo sprendimai, jie turėtų būti modulius papildomus tokius kaip su ugnesinė programinė, su IPS, su IDS, tai aptikimo ir detektavimo būtent moduliais, su sandboxu, tai kuris būtų apsauga nuo nulinės dienos grėsmių, jeigu viruso prašų duomenų bazės dar nėra sukurtos, bet tiksliai ataką galime momentaliai kelių minučių bėgyje ją kartu ir sustabdyti. Na ir taip pat detection and response, tai yra IDR, XDR sprendimai, kurie aptinka įtartiną elgseną netgi ir legalių pačių programų, aptinka komunikacijas į išorę, aptinka, jeigu jie bando kažką tokio įsirašyti, vykdyti tam tikras PowerShell komandas arba bandyti pavogti slaptažius, tai XDR, IDR sprendimai yra puikus būdas aptikti tuos vykstančius įvykius. Jie kaupia žurnalinius įrašus iš darbo vietų serverių ir jos su atlikę per taisyklių būtent patikrą mums nurodo, kad tarkim iš milijono įvykių šiandien įvykusių 5-6 yra įtartini ir reikėtų atkreipti dėmesį. Tai tokiu atveju mes galime anksčiau laiko aptikti, jeigu kas nors pas mus jau ateitų į įmonės tinklą ir pradėtų vykdyti tam tikrą ir žvalgybą. Na ir šifravimas taip pat. Tai šifravimas irgi vienas yra iš aspektų, tai pažangesni saugumo sprendimai turi papildomus modulius, kad galime mes kartu ir centralizuoti šifruoti. Na ir atsirenkant pačius įrenginius, būtent paketus kokius, tai rekomenduojam nenaudoti bazinių saugumo sprendimų, bazinių saugumo paketų, kurie skiriami verslui, atsižvelgti tuos, kurie turėtų apsaugas, pavyzdžiui, nuo nulinės dienos grėsmių, tai yra Advanced Threat Defense produktai, tai kaip šiuo atveju matote, prasideda nuo Advanced paketo. Jeigu norime centralizuoti šifruoti įrenginius, kad juos praradus nebūtų galimybė prieiti prie jautrios informacijos, tai tuomet į paketą turėtų įeiti Full Disk Encryptionas, kaip šią atveju matote, prasideda nuo Advanced paketo. Jeigu turime tam tikrus pašto serverį naudojam pas save arba naudojame klaudinius, pavyzdžiui, Microsoft 365, Exchange Online arba SharePoint Science, tai galbūt klaudinės aplikacijas irgi reikėtų apsaugoti, tai tokiu atveju yra jau pradedama nuo Complete paketo. Jeigu norime centralizuotai matyti pažeidžiamus, matyti, kokią programinės įrangos versijos yra naujesnės sudėktos, kuogi jos yra pažeidžiamos, ar turime operacinės sistemos kompiuterių, kuriuose nėra atnaujinta iki galo operacinė sistema, tai tokiu atveju modulis turėtų sudaryti ir su vulnerability ir patch managementu. Ir detection response, tai būtent yra sprendimas, kuomet mes galime aptikti, kaupdami žurnalinius įrašus, aptikti grėsmės, kuri arba vyksta tam tikra žvalgyba, arba nesaugiai darbuotojas elgiasi su tam tikromis aplikacijomis, arba bando kažkokias paleisti portable programinį įrangą, kurios nereikia diegti, tai gali detection response sprendimai, gali tai kartu ir aptikti. Na ir autifikacija, jeigu mes norime autifikaciją įdiegti, tarkim, į VPN klientą arba į nuotolinį darbalkį, tai tuomet turėtų būti kartu ir autentifikacija, tai dviejų faktorių autentifikacija, kur papildomas patvirtinimas būtų mobilusis telefonas arba siunčiamas elektroninis laiškas arba tam tikri tokenai naudojami,
ir pasirenkama, kaipgi tą patvirtinimą ir antrąjį tą faktorių ir atlikti. Na ir taip pat saugumo paslaugos. Jeigu mes neturime žmonių, kurie galėtų būtent prižiūrėti ir dėkti tos saugumo sprendimus, tai yra galimybė pirkti tas paslaugas iš išorės. Taigi, kokias tas paslaugas pačias pasirinkti, tai saugumo paslaugos yra išskirstomas į tokias tris kategorijas. Vienas iš jų, kuomet mes turime specialistą, kuris galėtų mums pagelbėti. Jeigu mes turime specialistą ir jam reikalingos konsultacijos, tai galbūt reikia pakanka rinktis paketus, kuomet yra vykdomas aptikimas reagavimas su XDR. Jeigu mes neturime specialisto arba turime labai ribotą, turime vieną specialistą, kuris ir prijungia spausdintuvus ir įrašinėja Windows'us į kompiuterius pačius, tai tokiu atveju jisai neturi laiko užtikrinti mūsų įmonės saugą, tai tuomet yra galimybė tai atiduoti trečiosiam šalims, tai yra paslauga ir aptikimas ir reagavimas MDR, tai Managed Detection Response. Ir kaip čia atveju matome, kad jeigu mes turime specialistą, ir kuris gali atlikti grėsmių monitoringą, vykdyti grėsmių medžioklę, tai tokiu atveju, jeigu jam reikalingos tik tai konsultacijos tam tikros, pagalbos tyriant incidentą, tai tuomet pakanka turėti tą vadinamąjį vidurinį paketą saugumo paslaugų. Jeigu mes žmogaus neturim ir norime būtent, kad būtų trečioji šalis vykdytų grėsmių medžioklę, grėsmių monitoringą, tai tuomet reikėtų rinktis saugumo paslaugas MDR paslaugas, kurios būtent kas mėnesį jums galėtų atiduoti būtent ataskaitas ir kokios buvo grėsmės sustabdytos, kokios buvo surastos, kas buvo padaryta, kas atlikta, kiek darbo laiko užėmė pačių detekcijų peržiūra. Ir žinoma, ta ataskaita yra kas mėnesį yra pristatoma, daromos tam tikros sesijos, susirinkimai ir kas buvo atlikta. O jeigu mes turime specialistą ir jam tiesiog trūksta šiek tiek žinių, tai yra bet kuri paketą saugumo įsigijus yra galimybė gauti nemokamai ir nuotolinius techninius mokymus, apmokyti specialistą ir jeigu jam reikia kažkokių papildomų jūsų darbuotojo, kaip sako, konsultacijų IT saugumo specialistom, tai mūsų kolektyvas gali pagelbėti ir pagal tą paslaugų paketą, apsiribuojant tam tikrą laiko tarpą, darant sesijas, pavyzdžiui, kas valandą, per savaitę vieną valandą, tai 4 valandos per mėnesį, mes galėtume pagelbėti ir tam tikrus incidentus saugumo padėti spręsti arba ištirti, jeigu tai yra įvyksta ir kažkas neleistino ir reikalinga kažkokia papildoma pagalba. Tai tokiu atveju pasirinkę saugumo paslaugas, įmonės patiems vadovams nepakanka vien tik turėti saugumo specialistą, kuris mokėtų kaipgi atlikti būtent šias būtent saugumo paslaugas, tai yra techninės priemonės taikyti, tam, kad ypatingai, kai artėja TIS2 direktyva, galbūt jūsų įmonė taip pat pateks pagal TIS2 direktyvos reikalavimus. Ir ką vertėtų atsiminti, kad vien tik užkrauti ant IT specialisto, kad jisai parengtų įmonės atitikti TIS2 direktyvai, tai nepakanka, nes yra reikalinga ir kartu ir teisinė reglamentacija, kurios pasirengimui gali trukti netgi iki kelių mėnesių, o praktinė implementacija, kad kaip susidėkti tuos sprendimus, kad TIS2 direktyvą mes galėtume ją atitikti, tai yra nuo 1 mėnesio, jeigu tai įmonė gali skirti tam lėšų ir taip pat žmogų, kuris galėtų tą dalyką kartu ir sudiegti. Tai tiek yra būtent iš šios ryties. Tai nelaukime mes TIS2 direktyvos, tai šiuo metu projektas yra pateiktas būtent visuomeniai, krašto apsaugos ministerija yra pateikusi būtent su nacionaliniu kibernetinio saugumo centru. TIS2 direktyva pati įsigalioja nuo šių metų spalio 17 dienos. O sąrašai, ar įmonė jūsų pateks ar ne, tai jau bus kitų metų, balandžio 17 dieną. Tai žiūrėkime, ką mes turim, inventorizuokimės ir taip pat būtent ir taip pat pasiruoškime tai direktyvai ne, kai ateis jau, kaip sako, deadline'as, o jau pradėkime namų darbus atlikti jau kartu ir iš anksto. Jeigu kažko reikėtų iš saugumo konsultacijos, tai tokiu atveju galite kreiptis į mus, mes galime pagelbėti tais klausimais. Jeigu yra iš teisinės pusės, turime tam tikrus partnerius, kurie gali padėti įsivertinti iš teisinės pusės ir galėtume mes jums kartu ir pagelbėti. Taigi, pažiūrėkime, kokius klausimus man uždavėte.
Taip, ar jums tai patiems teko matyti Mac ar Linux virusus Lietuvoje per pastarosius metus, kokio tipo tai virusai buvo? Tai praėjusiais metais, kai mes teikėme saugumo paslaugas, tai aptinkame Linux sistemoms irgi tiek šifravimo virusus, tiek trojano tipo virusus, tiek malware tipo virusus, tai jie keliauja nesvarbu, ar tai būtų Mac sistema ar Linux sistema, tai Mac sistemom netgi ir matėm sukompiliuotą ir anksčiau niekur nematytą Mac sistemos trojaną. Ir jisai buvo tikslinė ataka į įmonę, kuri naudoja daug Mac įrenginių ir tokia atveju būtent tik tai Mac kompiuteriams skirtos būtent tas virusas buvo aptiktas ir žinoma jo elgsena kartu buvo ir ištirta. Taip, dar gavau klausimą. Pavyzdžiui, viduklės granulės LT be SS sprendimo paprastam namų vartotojui kaip apsisaugoti. Tai paprastam namų vartotojui galbūt tas turimas Windows Defenderis pats yra, taip, pavyzdžiui, Windows Defenderis. Tai aišku, klausimas, ar jis aptinka. Yra tam tikri, pavyzdžiui, amco.org interneto svetainė, kurioje galima ištestuoti, ar turimas mūsų saugumo sprendimas geba būtent aptikti pažangės grėsmės. Tai yra tam tikra simuliacija turimo antiviruso ir pasižiūrėti, ar jis tam tikrus simuliacinės atakas, tai jos nedaro kažko kenkėjiško, bet simuliuoja tą kodą kenkėjišką ir gali pastikrinti. O patiems paprastiems namų vartotojams, tai irgi saugumo sprendimai yra iš Asseto pusės, tai irgi Asset Internet Security yra galimybė produktą susidėkti ir jis pilnai apsaugotų tiek gali apsaugoti tiek stalinį kompiuterį, tiek apsaugoti ir mobilų telefoną ir taip pat priklausomai kiek įrenginių tame namų tinkle yra kartu ir naudojama. Ačiū, kad dalyvaujat šiame webinare. Tikiuosi, ta informacija, kurią pateikėme, ji buvo jums naudinga.